Турмакома, который максимально и там по покрову то будет там кетрон кабель 6 вольт, да? Taigi čia pajungiam prie pratesiuką. Dėtas akums padvės, rodo tik tai 11 voltų. Taigi galutinis voltas turėtų būti 14,6, todėl sujungiam. Karč. Keisim biškį voltus. Darysim 14,6 spaudžiam voltus. Čia 5 amperai gali ir gerai. Nustatyta 14,6 5 amperai, bet voltų turi tik 11 praktiškai tas akumas. Nu ką, paleidžiam. Taigi voltas pakilo tik tai biškį. Rodo 5 amperų. Все.